distancinio valdymo komplektas. Komplektas sudaro maitinimo šaltinis 2 amperų, skirtas išoriniams darbams, 2 pulteliai kol kas nepririšti, pats imtuvėlis. Spaudžiam iki pirmo signalo. Ir girdom signalą. Išgirdom antrą signalą, reiškia, imtuvas priėmė tą signalą, dabar jis apdoros tą signalą, išės iš programuotis ir patikrinsim, ar veikia ar ne. Imtuvėlis išėjo iš programavimo būsenos, tikrinam. Pultelis veikia. O dabar parodysime, kaip pririšti antrą kanalą. Bet kadangi pas mus pajungta tik prie pirmo kanalo, tai išgirsim tik 2 tokį signalą. Tai tada reikia laukti paspaudus iki antro signalo. Atleidžiam. Taip, taip. Jo, turbūt išgirdom ten po 2 signalus, dabar patikrinsim. Čia 2 signalas rodo, kad veikia antras kanalas. Sistema išeina iš programuotis. Dabar pažiūrėsim 1 kanalas. Veikia. Veikia. 2 kanalas. Ne. 2 kanalas. Ne. Pakartosim. Iki 2 signalo. Tai dabar. O. Išgirdom ilgą signalą. Išgirdom ilgą signalą, dabar tikrai bus pririštas 2 kanalas. Dabar išės iš programuotis, patikrinsim, ar 2 kanalas prisirišo ar ne. Nors mums jis nereikalingas, bet vis vien. 1 kanalas. Veikia, 2 kanalas, 1 kanalas veikia, 2 kanalas iš 1 pultelio suveikia pagal garsą, irgi suveikia, va taip toks garsas, taip, 1 kanalas veikia, 1 veikia, 2 veikia,